Sveiki, mano vardas Darius ir jūs žiūrit Agro Reidą. Šiandieną sveikinuosi, kaip matot, iš Kalvotos Žemaitijos, o tiksliau iš Šiaulių rajono. Čia aplankysime ūkininkę Giedrę ir pažiūrėsime, kaip jį ūkininkauja, ką veikia, kuom užsiima ir kokius bandymus atlieka. Taigi, likite įsijungę ir pasižiūrėkite, kaip mums sekės. Bet prieš tai, jei dar nesubscribinat mūsų kanalą, būtinai tai kviečiu padaryti, nes mums tai pats geriausias įvertinimas. Tie naikintuvai mums čia viską prasklaidė ir dabar sudegė Kirovas. Greičiausiai šį čia rapsą gali nelikti visiškai. Tai vadinas sliekų ramybės drumstimas. Ne raketų mokslas, įveikiami visi darbai. Nu, atskleisim tą tiesą, kas čia buvo uždengta, kas buvo purkšta ir taip toliau. Tokia gražas gali būti braitas. Derlius nuostabus, rekordinis derlius per tiek metų kiek auginam. O kokią brangiausią klaidą esat panarę ūkį? Mes klaidų nedarom. Kodėl žemė, ar nemylit žemės? Ar čia mes veltui kažką darom, ar ne veltui? Matau, prisiderinus prie technikos. Mums džiavyklą atsipirko metus kitus ir dar išėjom į pliusą. Būkim biedni, bet teisingi. Ne, būkim turtingi ir teisingi. Mhm. Ko norėtum būti užaugęs, tai sakytų ne prezidentų ir ne kosmonautų, tai ūkininkų. Perki traktorių gauni vyro dovanų. Bosas ar ne bosas, pas mus yra visi svarbus. O kas svarbiausias? Tai planas buvo šiandien purkšt, bet matom purkštuos vis dar kieme. Nes pakoregavo truputėlį mūsų planus gamta. Vakar labai turėjom daug lietaus, tai šiandien į lauką įvažiuoti tiesiog galimybės nėra. Į laukus negalėsi važiuoti, koks planas šiandien? Tai mes gal važiuosim iš pradžių pasižiūrėsim bandymo laukelius kandagros, ar ne? Žeminių rapsų ir žeminių kviečių. Jie tikrai tokius labai įdomius bandymus daro, tai matyt ne tik jiem bus įdomu, mum ir visiems, kurie žiūrės. Važiuosi į laukus, o tai laukus važiuoja pasipuošęs tokiu gražiu paltuku? Kaip išventė. Matau, prisiderinus prie technikos. Kaip išventė. Tai tau darbas yra šiandien. Šiandien, bet to bosą diena, tai šventiškai ir nusiteikus, ar ne? Jo, bet pas mus nėra tokių. Bosas ar ne bosas, pas mus yra visi svarbus. O kas svarbiausias? Visi iš tikrųjų svarbus, be išimties visi. Nesvarbu, ką tu bedarytum, ar tu grūdus veži, ar tu kuli, ar tu esi tas dedamoji dalis, be kurios niekas nesusuktų. O kokia didžia jūsų ūkis ir kiek čia žmonių dirba? Mes turim truputį virš 700 hektarų ir dirba dabar 5 žmonės, be ūkininkių. Ūkininkių? O kiek ūkininkių? Tai 2. Fantastika. Nu, tai gerai, dar jau tada persirengiu ir važiuojam į laukus. Tai atvažiavim į lauką, matau, Giedrė turi svečių čia ir atvažiuojant, mačiau, čia laukia tentas yra, ne, o kam tas tentas čia reikalingas? Taip, tai darom paprasčiausius pasaulio bandymus. Po uždanga kvadratinė. Šiandien tai bandymų nebedarysim, jie jau visi padaryti tie rudeniniai suplanuoti bandymai. Ir kas jau ten padaryta ir kaip tie bandymai atrodo, galim jį visi pažiūrėti. Bandymai praėję yra. Mes šitą tentą simboliškai paklojam pademonstruoti, kaip tai paprastai daroma yra. Paprastai reikėtų truputėlį pritvirtinti, kad vėjas nenuneštų, bet čia yra keletas jų atliktų bandymų. Ir kaip Vaida sakė, čia pats paprasčiausias pasaulio bandymas. Jis net neturi nei kontrolės nieko. Tiesiog uždengiai, pravažiavo purkštuvas, jisai nepadarė kažkokios operacijos, o paskui mes pasižiūrėsim, ar čia mes veltui kažką darom, ar ne veltui. Norėtumėm, Giedrė, kad jūs kitais metais, kai jau padarysim šitas lauko dienas, jūs patys tiesiog paslapčia galėsit kažkokį, galbūt ir tą patį dovanotą tentą užsidėti ir pasimėginti, kas būtų, jeigu būčiau nedaręs kažkokios operacijos. Va tokia misija yra šito dalyko viso. Šitas klausimas žemės ūkiu labai dažnai kyla. Kas būtų, jeigu būčiau nedaręs? Iš tikrųjų labai dažnai. Bandymai gali būti, jeigu bandymas vyksta nuo 1 iki 5 metų, jis laikos trumpalaikis. Čia trumpas bandymas skaitos. O ilgalaikiai būtų virš 5 metų, pavyzdžiui. Jie gali būti sudėtingi labai bandymai, gali būti tik tai vieno komponento, va kaip šiuo atveju ten uždengiam, nudengiam. O gali būti, pavyzdžiui, kelis parametrus, tada ir sėjos gylį žiūri, ir laiką, ir galbūt patį tankumą, augalų skaičių ir taip toliau. Tai tų bandymų yra visokiausių. Kada žmonės čia gegužės mėnesį ateis, mes pademonstruosim, kaip tai paprasta pasidaryti. Ir aišku, savaime parodysim, nu, atskleisim tą tiesą, kas čia buvo uždengta, kas buvo purkšta ir taip toliau. Tai demonstraciniai yra skirti tam, kad žmonės dar kartą įsitikintų, nu, kad reikia tuos dalykus daryti. Nu, paprasčiausiai reikia. Kad be jų niekaip kitaip.
kitaip, kad neliks galbūt po to tentų nei augalų, jeigu nepadarysi kažkurios operacijos. O šitą operaciją, akivaizdžiai, mes, nu, gal netikimės, bet greičiausiai ši čia rapso gali nelikti visiškai. Nes čia yra netlikta viena operacija. Apskritai, kalbant toliau apie bandymus, tai tiek užsienio, tiek Lietuvos literatūroje yra begalė atliktų bandymų, bet kai tu atsidarai kažkokį straipsnį, tai paprastam žmogui gali būti per sudėtinga suprasti kiekvieną ten lentelę, kiekvieną užrašą. Tai kitas dalykas, kartais pasižiūri į tuos bandymus, į tuos straipsnius ir galvoji, o čia tikrai gali būti tiesa, kad taip gerai rezultatas gali būti matomas po tokią uždangą jau po 7 dienų, o galbūt to rezultato ir visai nesimatys. Daugelis priemonių, kurios žemės ūkį taikomos, jos vizualiai nesimato arba matos labai trumpą laiką. Įsivaizduok, kažką papurškiai, nu ir tu tikies, kad ten jau, nu tarkim, po dienos matysis. Tai žemės ūkį paprastai būna tas langas labai, nu, nenuspėjamas. Jis gali po 3 dienų kažkoks atspalvis išryškėti, bet 4 dieną jo nebeliks. Tai šitas laukelis, va šitas, kur jau matos akivaizdžiai, kad jie aukštesni rapsai. Mūsų toks noras būtų, nes taip ir turėtų būti gamtoj, jo neturėtų likti pavasarį. Tai mes gegužės mėnesį čia, kai darysim lauko dienas, be abejonės tie ploteliai galbūt rodys kažkokius simptomus, bet jie nebus dideli. Bet mes tą labai taip, nu, suprantam, agronomai visi žino, kad ne visos priemonės vizualiai matosi. Noriu pasidžiaugti tuom, kad viskas, kas yra atliekama ir kaip yra pateikiama ir kas bus pateikiama ir kad bus suprantama ir aišku tam paprastam ūkininkui, o ne kažkokia labai ypatinga mokslinė kalba ar kažkokiais moksliniais tyrimais, kai kartais atsivertęs kažkokį mokslinį darbą, kuris lyg ir būtų aktualus, bet tu skaiti ir tu supranti, aha. Kiek ten nežinomųjų, kur tu net nesupranti realiai, nebesupranti nei tikslo, nei rezultato, nieko. O čia aš įsivaizduoju, kad bus tas toks apdorotas produktas, kur užteks pamatyti ir suprasti, kas čia buvo daryta ir kas nedaryta. O čia bus kažkoks renginys, ne, pavasarį? Taip, čia bus gegužės mėnesį pradžioje, turbūt pakviesim, kai dar ne ant kulimo, bet kai bus tie simptomai, galbūt kai kurie matysis požymį ir taip toliau, bet mes kalbėsim bendrai apie šitam ūkį vykdytą šitam lauke ir kviečių lauke. Technologija mūsų kompanijos siūloma su mūsų palete ir taip toliau. Ta, ką mes pasiūlysim, tą ir nupurkš. O tada jau rudenis spręs, ar čia buvo tie patys geriausi sprendimai ir ne patys geriausi ir viskas. O tokius bandymus daro tik šiame ūkio ar dar kitur? Tai be šio ūkio, esam dabar Šiaulių regione, dar yra 5 Lietuvos regionai, kur tokius pačius bandymus darome, kur taip pat susitiksim gegužės mėnesį lauko dienose. Tai dar bus Klaipėdoje, Jurbarke, Marijampolėje, Pasvalyje ir Pakruojyje. Matai, dar kokie mes ypatingi, pas mus ir daro. Čia dėl to, kad Zokniuose turi karinį orą klastą. Tie naikintuvai mums čia viską prasklaidė ir dabar galim normaliai lauką dienoje sudalyvauti. Kodėl skirtingos regionos tuos bandymus darot? Kas antrais metais Kandagra dalyvauja Agrovizijos renginyje ir rengia inovacijų dienas, bet ir vienas ir kitas renginys vyksta vidurio Lietuvoje. Tai dabar mūsų misija būti arčiau ūkininkų, todėl darom lauko dienas skirtingose 6 Lietuvos regionuose. O tai skiriasi tos problemos pagal regioną? Pavyzdžiui, ten Alytui vienas problemas, o čia Šiauliuose gal kitas jisai? Tikrai taip atrodo, Lietuva nedidelis kraštas, bet skiriasi problemos ir 50 ir 100 km atstumu. Tai ypatingai, kai buvo rugsėjis toks šiltas pas mus šiemet, rugsėjis padovanojo net 6 šilumos rekordus. Ir vien iš to jau kilo klausimų ir problemų, sakykime, iššūkių. Nes viename regione rapsas staigiai augo, jį reikėjo ir 2 kartus stabdyti, o kitame regione buvo šilta ir per sausa, tai tas rapsas atrodo stovėjo ir tam tikrų operacijų nebuvo galima atlikti. O čia kokį iššūkį turėjot? Šilumos, drėgmės, visko turėjom. Bet tai čia reiktų džiaugtis, kur čia problema? Tai matėt, kokius kopūstus užauginau. Ta šiluma mėgsta ir kenkėjai, ir lygos, ir pats rapsas perauga. Tai žodžiu, tie pliusai kartais žemės ūkyje yra minusai. Nes jeigu žinotum tiksliai, kad bus taip šilta, galbūt galėtum sėti vėliau. Ta, ką daro kitų šalių fermeriai, pavyzdžiui, Didžioji Britanijoje, tai jie maksimaliai vėlina sėja, kad prasilenkti su kenkėjais, su patogenais ir taip toliau. Ar pas mus jau čia irgi tas pats ateina? Tas pats absoliučiai. Taip. Čia paprasta, pavėlinti sėja.
bet mes vis tik tais nerizikuojam ir tokius pasirenkam vidurinis terminus. Čia kaip pensijų tie kaupimo fondai, sako, į kurį statysi. Nu į tą, kur toks mažai rizikuoja. Tai. Ir darom kaip visą laiką. O kaip tu sėjai šį rudenį? Praktiškai pagal standartus tos visus. Bet aišku, mes turėjom kviečių sėją dabar tik tai prieš 3 dienas pasibaigusią, nes tiesiog aplinkybės mums tai privertė pasielgti. Turėjom tarpinius pasėlius, kurias reikėjo 8 savaitės išlaikyti, išlaikėm greitai, dirbom žemę ir pasėjom. Nusėjom burokos, tai dar bandysim gal net ir po burokų pasėti. Nes čia, žinot, irgi kaimynystėje turėjom praeitais metais tokį pavyzdį, kaip lapkričio 16 buvo pasėti žieminiai kviečiai. Nu ir mes čia visi taip jau galvom, nu kas ten iš jų bus, nu žinot, ne mes, kaimynas tai darė. Nu ir žinokit, buvo ir visai neblogai, jie ten taip iš pavasario gal ilgiau, ten taip kažkaip ilgiau, tai atrodo žemė juoda, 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 bet kūlė ir neblogai kūlė, tai va, tokių anomalijų. Atrodytų, bet viskas išėjo į gerą, tai va šiemet sakau, bandysim dar po burokų pasisėti. Tai kiek čia bandymų buvo tam lauke atlikta, Vaida? Tai dabar rudenį yra atlikti 3 bandymai, su herbicidinis purškimas, mitybinis purškimas ir purškimas su augimo reguliatorium. O pavasarį kiek dar darysim, tai matysim, tarsimės, bet dar ne pabaiga. Žiūrėsim po žiemos kokią situaciją. Bet atvažiuojant čia pravažiavim ir kviečių lauką, ką ten darėt? Ten irgi bus bandymai, ne? Taip, tai ten herbicidinis purškimas irgi atliktas ir planuose buvo yra mikroelementinis purškimas pamaitinimas prieš žiemą, bet va dabar savaitgalį prilyjo per šlapę ir važiuoti purkšti negalim. Tai pavasarį, gegužės mėnesio pradžioje pakviesim į lauko dienas, čia pas jūs ir dar 5 kitose regionuose. Pasižiūrėsim, kokie skirtumai, kokie rezultatai padarytų bandymų, kokie dar bus pavasarį atlikti. Žiūrėsim, ar matomi skirtumai ir diskutuosim ir kitas temas. Dariau, tai kaip tu manai, kaip vadinasi tas procesas, ką dabar čia daro? Tai vadinasi sliekų ramybės drumstimas. Atpjauna žemės riekę ir ją apverčia. Kaip tai vadinama? Arimu. Kodėl žemė ariat? Nemylit žemės? Čia ruošiam busimiem cukriniam runkeliam žemė. Aha, kitais metais čia bus cukriniai runkeliai. Čia buvo kečiai. Bet sudygė jau. Galėtumėm kulti, ar ne, jeigu nieko nedarytumėm. Pavyzdžiui, va, tas žemės arimas, tai va, čia yra ta mūsų tradicija. Ir aš proteguoju, tai nėra blogis, ir pasėliai būna gražesni, tolygesni, ir aš matau tame tik pliusus. O dabar su visom tom dariminėm, žinai, žemdirbystėm, arba su to minimaliu žemės dirbimu. Nežinau, kaip bus ateity. Dabar bet kokį seną agronominį vadovėlį pasijėmi ir ten parašyta žolių kontrolė, ligų kontrolė, kenkėjų kontrolė. Kokie pagrindiniai du dalykai? Arimas, sėjomaina. Tai mes, manau, sėjomaina dabar atgaivina mane palei naujus reikalavimus, bet jeigu plūgą visi pamiršim, tai bus liūdna. Mhm. O apie sėjomainą, tai kokią sėjomainą daro? O kokią darydavom, gal pasakyti? Nu gerai, kaip darydavot ir darydavot? A, čia kaip negerai. Kvietis, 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 rapsas. Kvietis, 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 rapsas. Nu, čia ta tokia jaučia daug pas ką ūkiuose taip, bet aišku, dabar tu esam įsivedę ir kitų tų kultūrų, tai ta sėjomaina taip biškai kaitaliojasi tuose laukuose. Auginam dar ir vat mėžius. Šiemet čia pirmus metus pasibandysim žieminius mėžius, niekada neauginam. O kodėl? Gerai moka? Ne, dėl to, bet dėl tų visų sėjomaininių dalykų. Nes dabar kviečio pakvietė auginęs, kitais metais kviečio žieminę nebegali auginti, nepadeklaruosi. Tai kad išvengtumėm tokių dalykų, tai tas kultūras įsivedamo tokių kažkokių naujienų. Dar labai norėčiau kukurūzo pradėti auginti. Čia taip baisiai jo netrodo, bet iš tikrųjų mes čia tokių pavirti tikrai ne 2-5. Ne 2-5? Ne, čia taip kažkaip labai baisiai atrodo, ar ne? A. Bet ne, nesugesninkim. Aha, matau gražus komplektukas atvažiuoja, tu vat mėgsti derinti spalvas, ar ne? Taip. Mėlynas su mėlynu, čia specialiai tai darėt? Taip, šitas traktorius labai atsitiktinai nupirktas. Mes jį pirkom prieš kokius 7 metus gal, bet jau irgi tai brendo mintis, kad reikia daug arklio galių turinčio traktoriaus. Nu, brendo ta mintis, visa kita, bet tai čia brangu, žinai, kaip brangu. O dakėme, jaučiu, kokie du kyravai dirbdavo, kurie darydavo tą, žinai, sunku jų darbą. Ir ką? Sudegė kyravas. Ir tada, žinai, padėjo matyti apsispręsti, kad tikrai mums traktoriaus reikia.
jau tą traktorių pirkom, tai kas buvo. Mes vieniem pasiskambinam, ne, tokio laiko neturim, čia dabar nieko, čia laukiam, užsakom, o mums reikia čia ir dabar. Tai va čia buvo tas traktorius čia ir dabar. Visai neblogai čia mes dirbam. Ne, iš tikrųjų tai yra galingiausias ūkio traktorius ir dabar einam link to, kad didintumėm techniką. Kodėl, dabar našumą? Turim 4 metrės jalką, bet norim mes jos platesnės. Kiek platesnės? Nu, bent 6 reikia. Dabar turėjom purkštuvą 24 metrų ir įsigijom 30. Dabar svajoju apie kombainą, kurio kederis būtų labai ilgas. O tiek x karto, ne? Taip, kiek karto x? Nu, žodžiu, kuo didesnis, bet 12 aišku. Metrų. Tai vat kažkaip einam link to, kad pasidaryt kuo našesnė technika ir didesnė. Nė vienas traktorius, nė viena technika nėra taip, kad negestų. Jie visi genda, absoliučiai. Ir nesvarbu, kokios spalvos bebūtų, jie visi genda. Nu, man tikrai, pažiūrėjau, vat gražu, ar ne? Ir mes kažkada diskutavom, kas žemės ūkį yra gražiausia. Žinai, aš taip kažkaip pagalvojau, jo, čia kai kombainas laukia kūlė, čia va yra gražiausias procesas, ar ne, žemės ūkį. Ir man vien žmogus sako, ne, žinai kada, kai plūgas jau arė, kai jau viskas aruodas arba parduota, ir jau kai plūgama, tai žemė. Ir iš tikrųjų, nu čia reiškia, jau visišką darbų pabaigą. Uždarom, užrakinam duris ir einam ilsėtis. Bet va, Joniškio rajone turėjom šiemet tą garsiąją krušą. Tai tokių buvo pabirų nesugyvenimo mačius. Tai yra miškas, tai yra visiška vėliena, tiek buvo išbrastyta kviečio. Na, aišku, draudžiamės. O kodėl draudžiatės? Kad ramiau naktį mėgot ar matematiką dėliojate? Nu, aišku, būna metų tokių, kad to draudimu nepasinaudoji, tų žalų nėra. Ir tada pradedi, ojezu, kiek pinigų išleista, čia visa kita. Bet ateina, pavyzdžiui, tokie metai kaip praeitį arba dar buvo kažkurie, kai rapsą mums iškūlė. Tai tada pasidžiugi ir žiūri, kad jo, gerai, kad draudėmės, vis tiek tie nuostoliai netokie milžiniški. Nes aš nežinau, jau nebėra metų tokių, kad nebūtų kažko blogo. Daugiau ar mažiau, bet kažkas būna. Ir dabar šiemet dar tokį pilnesnį paketą draudžiuos natus ir sausros, ko sausros nedrausdavom. Bet kaip visada sakau, geriau kulkim rekordinius derlius ir gražiai viską užauginkim, negu žiūrėkim, kad oi, nėra žalų, kaip čia dabar kas čia bus. Ne, geriau tegu viskas būna gerai. Tai grįžim iš laukų, dabar yra spalio vidurys ir kokie darbai nusimato dar ūkį. Tai pas mus darbai jau visi į pabaigą, bet ateina tie tokie sudėtingiausi periodai, kaip aš sakau, metas yra 2 mėnesiai, kada jie yra man tokie įtempčiausi. Tai lapkritis, kai būna tas, žinai, nuomos mokėjimo laikas, kai tu atvažiuoji pas žmogų, suki galvą, ar čia norės parduoti, ar norės kainą pasikelti, ar dar kažką, tai va tas toks stresiukas būna labai labai. Ir kitas mėno, tai būna gegužės mėno, kai reikia pasideklaruoti pasėlius. Nu, tai mes seninėje gyvenam kokias 3 dienas ir tada jau dalinamės, darom, kombinuojam, kad tik tai viskas atitiktų. Tai kažkaip šių metų deklaraciją visi labai labai gazdino, bet pasidarėm, išgyvenom, įsivykdėm ir viskas tvarkoja. Pavyzdžiui, seniau, kai būdavo turi atitikti įvairinimą, žalinimą, o jezu, prasidėdavo dalybos. Ir taip ne, ir taip ne, ir kai jau deklaratorė paspaudžia paskutinį pasižiūrėti, nu ar atitinkam, ir taip žinai, atitinkam, ne, o jis iš kur gauti, žinai, žalėjom tam kokiam pūdimui dar ploto, ten dar. Tai jo taip kombinuodavom ir tas gegužis būdavo toks, nu, va, toks įtemptas. Būna taip, kad atitikti vairinimą, ar ne, ten 7-5% negalėdavo būti vienos kultūros. Žiūri, kviečių, pavyzdžiui, 80%. Nu, gerai, mama, tau tą plotą atiduodu, tau tą, taip ir išsidalinam dūkius turėdamus. O tai jūs su mama čia dviesi ūkininkavote, ne? Jo. Iš tikrųjų, tai visa ta mūsų ūkio pradžia buvo tėčio ūkis. Ir kai netekom tėčio, teko visko persiformuoti ir pasidaryti kitaip. Ir va dabar taip turim, kad turim 2 ūkius. Tai mamos kombainas tavo, purkštuvas, ne? Aš kartais pajokauju, sakau, mama, sakau, žiūrėk, sakau, va čia mano traktorius važiuoja pas tave. Ai, man pasako, aha, mano kombainas tavo grūdus kūlė. Na, tai pajokaujam. O kino sandėlis su grūdais? Mano. Einam pažiūrėti, kad turi sandėlį? Einam. Matom dar sandėlį, turit grūdų. 12 valandą minėjai yra tokia svarbus laikas diena, ne? Kodėl? Taip, kai atsidaro birža. Tai yra dienos neatsiejamas dalykas, tas biržos stebėjimas. Ir kartais taip biškeliu užsimiršti, o jau po 12, tai kiek čia. Nu ir žalia raudona. Tai va tuo mes ir gyvenam, kol nepardodam visų kviečių. Nu,
Tai ta fūra išvažiuoja, ne? Čia prie vietos. Kur prie vietos? Čia prie vietos, o kokie 5 km ir turime elevatorių, užtad daug ten suvežam, vien dėl to, kad tai yra mums labai patogi vieta. Kiek kilometrų ta fūra prasutau šiemet? Apie 20 tūkstančių. O kur čia tiek važiavo? Į Klaipėdą. O Klaipėdą šiandien kodėl nevažiuoti į Klaipėdą? At reikėtų paklausti, kodėl šiandien nepriima Klaipėdą į grūdų. Visi užsipildė, visą Lietuvą suvežo savo ir lauksim, kol galėsim. Turim labai daug antros klasės ir trečios klasės truputį važiavo tų kviečių, bet jau keli metai iš eilės mes taip jau ir ekstrinių pavežam nemažai, ir pirmos klasės pamažai nemažai, tai ta antra klasė būdavo tokia, nu, gal 30% kviečių. O šiemet 90% antros klasės išvažiuoja. Šiaip iš tikrųjų, pažiūrėjau, grūdas jis yra labai gražus, labai didelis ir nepasakytum, kad tos klasės nėra. Bet aš vieno agronomo klausiau, auginam ir miežius vasarinius, ar ne? Ir šiemet vasariniai miežiai kažkodėl per daug baltymo. O kviečiam baltymo trūksta. Mhm. Ir vat kodėl taip? Nu, tai kaip agronomė diplomata. Negaliu pasakyti, kodėl taip. Cukriniai runkeliai, ar ne, irgi auginam. Derlius nuostabus. Rekordinis derlius per tiek metų, kiek auginam cukrinius runkelius, aš tokio derlius neprisimenu. Bet cukrus mažas. Irgi cukrus, mačiau vidurkis dabar su paskutiniam suvažiavusiam sunkvežimys, tai yra 16,3. Bet kad iškristumėm iš 17%, nu nėra taip buvę. Ir 18 su viršu vidurkis būdavo tokių metų ir visa kita. O šiemet, mačiau 16,3, 16,2, bet kai kurios mašinas ir 15,8. Mamiežiai, pavyzdžiui, sakau, va, man stebuklas, o kviečiai irgi šiandien, sakau, 90% antrą klasę. Kas geriausiai šiemet birėjo? Iš tikrųjų būtų viskas kaip ir neblogai. Bet, kai pasižiūri Lietuvoje visus tos derlius, visą kitą, tada pasižiūri, kad pakankamai kuklius metus turim. O ką reiškia kuklius metus, kokia našumo žemė šiaip pasis yra? Aš manau, kad taip apie 50 balas daugmaž visur, nes turim ir tų virš 50, bet turim ir gerokai žemiau 50, bet tas toksai, aš manau, kad mes esam tam krašte, kur negalim verkti ir dėjuoti, tikrai turim labai geras žemės. Mhm. Turim ir durpynų, tikrai taip, bet irgi kažkaip laviruojam testuoti, sakykime, kokiam durpynė jau nesinori sėti kažkokių ten žeminių rapsų, nes dažniausiai iššals, arba ir sausros atžvilgių jie labiausiai sustresuos, tai ten kokius kvietrugius pasėjam, tas labiau nemylimas kultūras. Tai kažkaip, žinai, va taip palaviruojam. O čia dvi skirtingos krūvos ir skirtingos veislės, ar kaip čia? Čia iš tikrųjų mėginom piltis pagal drėgnumą. Vienus džiavinam, susistumėm čia, susipilam mažiau drėgnus, tai va taip. Matote, ne, palei tas nubėgimus, kad čia jau kažkaip tos drėgmės būta. Tokia gražas gali būti braitas. O kodėl braitas? Iš tikrųjų, tai labai susižavėjau tuo braitu ir labai norėjau ūkį pabandyti. Tikrai pamačiau ir aš pat labai retai, kada būna, taip, kad kažko užsigydžiu. Bet braito norėjau labai ūkį ir norėjau pabandyti. Ir pateisino lūkesčius? Žinoma. Nu, virš 8 tonų gerokai. Kai žemė našumas pas jūs yra? Tai vat buvo tas žemės platelis toks neįpatingai našus, užtad ir nustebino šitas derlius. Jeigu būtų mūsų tose labai labai puikiose žemėse, tai sakyčiau, nu gerai, čia labai šaunu, bet vat, žinant, kuriam platelis šitas braitas augo, tai labai geri rezultatai. O kokią brangiausią klaidą esat padarę ūkį? Mes klaidų nedarom. Buvo kažkada atvejis su senu trašų barstutuvu, laukai dryžuoti. Dar grupiokai juokės, man sako, Gidri, tai gal pas tave, sako, zebra veislė. Nu jo, sako, zebra veislė. Nu ir buvo nupirktas jau senais laikais Amazonės treštuvas. Ir netaip uždėti tie išsklydimo diskai. Mes trešėm, jaučiu, gal ne vieną sezoną. Toks nuotykis, žinai. Mačiau plūgą nutrūkusi kažkada, irgi turėjom overumą, tokį didelį irgi plūgą. Ir žiūriu, va, tas, žinai, metalo gabalas, o tai kaip nukirstas guli. Tik iš kievo išvažiavus. Tai, nu, visokiausia, man atrodo, pas kiekvieną ūkį sezono metu. Turim džiavyklą. Kol džiavyklas neturėjom, kiek mes išleisdavom pinigų grūdų džiavinimui. Nu, į elevatorių nuvežus, atskaitos, visą kitą. Mums džiavyklą atsipirko metus kitus ir dar išėjom į pliusą. Čia jinai mobilis, kai tu žiūri ant ratuko, ne?
čia tas skaitas. Pirmus metus, ar ne, kai pasistatėm šitą džiovyklą ir paleidinėjom, kažkaip su tais darbais buvo taip, kad ten nebeliuko kas ūkį būtų. Nu, ir tas paleidimas visas vyko prie manęs. Manęs tokios labai techniškai, tokios, nu, sudėtingai suprantamos. Jėzau, turėjau sąsiuvinį džiovyklas, kur susirašydavau šniurelis čia, knopkytė čia, aha, čia tiek temperatūra nukris, išsijungsinti, žinai. O, Jėzau, buvo streso, buvo. Bet aišku, kažkaip ir tikėjimės to proceso kitokio, žinai, gal to našesnio, greitesnio, bet labai daug įtakoja dalykų ir gamta. Jeigu ten lietus lyja, jeigu temperatūros laukia nėra, iškart procesai visi lėtesni, visi visa kita. Bet niekada nebuvau, sakau, užliupus, nes žiauriai bijau aukščio. Niekada nebuvau į viršų užliupus, bet kada nors taip jau kaip diškiai drąsos daugiau turėsiu, kažkada užliupsiu. Arba kokia vėliavykė, tokia, žinai, ūkio reikės įkelt, kad tai, žinai. O turi savo herbą kokį mes yra? Ne, tai ką mes paprasti kaimo žmonės, nesam kažkokie bajorai ir kilmingi, tai mes ramiai. Bet žinai, kaip dariau dabar šiais laikais tas ūkininkas, ar ne? Nu, jis nebėra tas tikrasis ūkininkas, kuris ten, ta, žinai, myliu žemę, čia man žemės kvapas, užauginu duonytį. Jis yra dabar verslininkas. Tikrai jis yra dabar verslininkas. Prieš kokį gerą 10 metų ateini, pavyzdžiui, kokį susirinkimą savivaldybėj, dar kažką, ir tu matai tos dirbančius žmonės, kurie ten, žinai, nuo ryto lyg vakaro gyvena tuo, kurie patys prie to prisideda ir tiesiog. Ir dabar pamatai, atvažiuoji į savivaldybę, oho, mašinas pačios prabangiausias, visa kita, jau gali iškart suprasti, kad bus ūkininkų kažkoks, žinai, susirinkimas. Ir visi jauni, ir visi gražus, ir visi, žinai, tik tai tos reikaliukus ten visa kita. Nebe tie ūkininkai. Tikrai nebe tie ūkininkai. Dabar visi yra verslininkai. Ir kai kažkada pasakyt, galėjai, kad ten, žinai, tėtis ūkininkas, o jezu, guminiai, mėšlais apkybė, žinai, vat tokios iš karto asociacijos, ar ne? O dabar pasakai ūkininkas, tai vis iš karto, žinai, iš karto mintysia prareitingoje, wow, jau čia, žinai. Aš manau, todėl, kad tie ūkininkai pradėjo iš tikrųjų gyventi geriau. Nu, būkim... Bet visi mes norim gyventi geriau, tai kur čia? Būkim biedni, bet teisingi. Ne, būkim turtingi ir teisingi. Mhm. Bet, pavyzdžiui, ta ūkininko kelias iki to gyvenimo, kokį jis dabar susikūręs, jis buvo žiauriai sunkus. Aš, pavyzdžiui, prisimenu savo vaikystę, ar ne, ir, pavyzdžiui, tą tėčio ūkininkavimą, ištisai nebūdavo pinigų. Ištisai. Ir jeigu būdavo kasmet paimamos paskolos, tai jos būdavo paimamos paskolos pirkti kūrui, mokėti algom ir apie kažkokius ten gerbuvius ar prabangias mašinas, ten iš vis nebuvo jokios kalbos. Buvo vat nauji metai ir man tėtis sako, žinai, nu, nupirk kažką, sako, grįždama iš mokyklos, nes, nu, vat ant stalo reiks ar ką. Ir jis pradaro piniginę ir vienintelis pinigėlis yra 20 litų. Nu, nauji metai, sezono pabaiga, taigi kaip toliau gyvent, taigi būdavo kaip iš tikrųjų. Irgi tuos pačius cukrinius runkelius augindavo. Viskas čia mauroj su savo tuo trivagių kombainiuku, rankom perinktos burokus, išvežtint ir tada į pavenčius, panevežį. Ir kaip atsiskaito? Cukrum. Aš kaip dabar prisimenu, pačioj yra pas mus namuose didžiulis kambarys, 40 kvadratų, ir jis visas pilnas cukraus maišų. Aišku, dabar dar? Ne, dabar jau ne. Ir supranti, ir va taip, arba pažiūrėti, tie patys grūdai. Irgi. Per paras laikas stovėdavo elevatorių ir kol paims, kol priduos, ir čia būk dėkingas, kai jos paėmė. O toks tas ūkininkavimas buvo. Niekam nereikėjo tą, ką ūkininkas užaugino. Realiai niekam nereikėjo. Tai dabar truputį kitaip. Dabar, pavyzdžiui, jeigu tu sugebi sugeneruoti didelius kiekius, o ne užaugint kviečių, ten dar kažką, tu jau esi toks rinkos žaidėjas, kuris ten, pavyzdžiui, o kiek gali pasiūlyti? Nu, ten 1000 tonų. O, jau derimis, jau čia yra gerai. O jeigu ten, aišku, tas mažas ūkininkas ten užaugina kokį 100 tonų, ten jau jam gal irgi sudėtingiau, gal tas kainas pasiprašyti, tas formulės geresnės gauti. Nu. Bet dėl to ir sprendimas gali kooperuoti. Buvo ir mums tokia galimybė, jau ir tėtis buvo į kooperatyvą, jau kaip ir įėjęs visą kitą, bet mes kažkaip su mama labai sustresavom ir išėjom. O tai koks čia stresas? Valdyba nepatinka, nebuvo valdyba ar... Ne, aš kažkaip pagalvojau, kiek tų pinigų įnešama ten tas ar ne ta dalis, ten dar kažką. Ir aš taip pagalvojau, kad aš savo ūkį galėčiau susikurti savo nuosavą gerbuvį ir tikrai neblogesnį. Ir va, tas sandėlio statybas irgi pradėjom taip iš būtinybės. Irgi tą sandėlį pasistatėmės kokie 5 metai gal.
O iki tol žiauriai vargdavom ir dabar, kai atsukiu tą laiką, tai pagalvoju, kaip čia mes taip sugebėjom gyventi ir vis tiek tų kviečių prikuldavom nemažai ir visą kitą. O dabar va turim ir patogiai susipilam ir išsivalam ir išsitransportuojam. Ir išsidžiubinam. Ir išsidžiubinam. Viskas tik į priekį, ne? Aš manau. Kaip atrodo pas jūs ūkė brangiausias traktorius? Dariu finansiškai ir emociškai. Ir taip, ir taip. Tai emociškai, man atrodo, šitie du yra patys brangiausi, todėl, kad nuo jų pradžia realiai ir buvo. Belarusiai, ne? Belarusiai, taip. Ir sakau, patys geriausi traktoriai, todėl, kad jiems, pavyzdžiui, sugedus, patys darbuotojai jie sugeba išsirinkti, susirinkti kaip lego galadėlės ir paleisti jėl toliau. Nors, aišku, jie dabar kažkokių labai didelių darbų nebedaro, jie labiau tokie, nu vat, vandenį patampyti. Pagalviniam darbam. Jo, tokie ekspoziciniai, taip pat toks. Nes iš tikrųjų niekas nebenori dirbti. Jiem visiems reikia kondicionierių, jiem reikia visiems, žinai, patogesnės kabinos amortizuojančios. Gal ir natūralo, ne, tokie dalykai. Na, jo, tai visi nori dirbti patogiai. O aš, kai nevažiuoju su traktoriu, tai man atrodo, o kam čia papildomai, žinai, išlaidauti. Kodėl pati nevažiuoju? Nu, todėl, kad visi turi savo tos funkcijas ūkiui, visi gauna už tai atlyginimą, tai aš galvoju, jeigu kažko neliktų, arba jau nebegalėčiau atlyginimą mokėti, reikėtų ir važiuočiau. Ir kai sako, žinai, ten, oi, kombainieris, didis jau čia darbuotojai, nėra kitų mokslas, tikrai nėra taip sudėtinga ir man atrodo, čia įveikiami visi darbai. Jėzau, koks liūdnas, ane, kampė, traktoriukas nuvestas. Visi turi pradžią, visi turi pabaigą. Aš prisimenu vieną sezoną, tokį piktą kombainierį turėjom. Kad tu esi piktas visame kame, tu net matai, kad tas kombainas nenori su juo dirbti. Realiai, to prasme, tikrai taip. Tai kokia ta emocija, neši kokia ta nuotaika, taip ir darbai vyksta. Ką padaryti, kad žemės ūkis būtų patrauklus? Čia labai negerai suformuluotas klausimas. Kodėl? Jau kam, bet šiuo laikmečiu žemės ūkis jau tą patrauklumą turi iki maksimumo. Net jaučiu mokyklai paklausimu vaikų, kuo norėtum būti žaugęs, tai sakytų ne prezidentų ir ne kosmonautų, sakytų ūkininkų. Bet tai dirbančių mokykloje, ne? Jo. Tai koks skirtumas yra dirbti mokykloje mokytojai ir žemės ūkis? Tai va tas va, valstybinis darbas, kurį dirbau, buvo geriausias dalykas tas, kad pasibaigė darbo diena, užrakinai kabinečiuko duris ir išėjai namo su visiškai neskaudančia galva. O čia rūpesčių tiek, kad dar parsineši namo ir nakčiai, ir pusryčiam, ir pietum, ir taip toliau. Matau, čia ūkėje turit visokių spalvų technikos ir kaip tą techniką su mama renkitės? Kaip aš sakau, ūkėje turim visą pasaulio virtuvę. Jeigu kas nors norės paklaust, kas yra gerai, kas yra blogai, kokie gedimai parašykit, viską parašysi. Vienam greičiai dėžė, kitam širdutės kapitalinis remontas, kitam kūros siurblys, taip kad visi absoliučiai genda. Esminis dalykas tampa tada kas? Kaina. O servisas? Žinoma, irgi labai svarbu. Greitas problemas išsprendimas tada jau padaro nebe tokią baisią problemą. Aš žinau, turi smagią istoriją apie parašymus, kalbėjai, kad jums pristatė vieną traktorių ir pradėjo tau labai rašyti. Jo, turėjau va, tokį, žinai, gimtadienio traktorių. O taip sutapo, kad iš tikrųjų tą užsakytą traktorių aš gavau savo gimtadienio dieną. Ir jį gavau taip ypatingai su kaspinu, su labai gražiai, su visko. Ir kaip tik vakare, žinai, užžiūriu, telefonas nerimsta ir vien kvietimai draugauti. Ir aš taip, žinai, kaip kokiam Tinderio programėlį, žinai, tinka, patinka. Ir nesuprantu, iš kur čia taip, nežinau, 10, 100 ir jų vis daugin pasirodo va tą įmonę, iš kurios pirkom iš Dojaus traktorių, patalpino nuotrauką su tokia, žinai, proginė. Ir jo, tada 90%, žinai, kvietimų draugat buvo labukas, graži šypsena, kiek žemė turi, o antra 10% reikia ūkį darbuotoją, norėčiau dirbti su šituo žaliu žiogu, žinai. O taip pat toks smagus nuotykis, iš tikrųjų, kaip aš sakau, perki traktorių, gauni vyro dovanų. Ką Lietuvoje reikėtų uždrausti? Uždraus draudimus, jau mes ir taip, man atrodo, labai taip suvaržytai gyvenam. Kas žiūrina šitam naujam pirkiniai? Tai, ką turėjom seniau, tai buvo mažesnis, ne taip greit galėjom dirbti, tai dabar stipriai pasikeitė, stipriai sparčiai viską darom greičiau ir efektyviau. Nuo 3000 litrų perėjom prie 5000 litrų, tai nuo 12 km per valandą perėjom iki 20 ir galėtumėm dar daugiau. Tai va tas darbo efektyvumas labai pasijuto. Ir kai paklausiau darbuotoją, sakau, nu ar tau su anuo buvo paprasčiau, ar čia paprasčiau? Jis man taip,
Žinau, Giedrė, neįsivaizduoju, va. Tai ačiū, Giedrė, tavo skirtą laiką. Linkiu, kad va taip va darbai eitų. Ačiū žiūrovom, kad žiūrėjot. Jeigu patiko, prenumeruokit mūsų kanalą ir būtinai paspauskit like.